taip kad galėsit beveik kiekvieną dieną eiti į tą parodą ir viską nors naujo, kokį nors naują jo darbą surasti. Tai aš tavo kalbą baigiau. Gal ponas, ar jūs ką nors, nes... Dievas nuėjo slėpdamas ašaras, tai gal ponas Jusionis tada be ašarų, ką nors ilgiau, rimčiau, akademiškai, studentei savo būsiai. Mėgsta rašyti, to mylėm, dabar reikia sukurti scenarijų ir paleisti į gyvenimą. O po to tas lėlių gyvenimas gali pradėti vystyti, aukti, apaukti visokiam scenografijom ir gal gimti tikrai teatrą. Lėlių išlaiko tai. Reikia tokio daiktų, irgi vaikai gyvena. O jeigu taip, tai sveikinu Klaipėdos dailininkų vardu, įsijungus į dailininkų cecho gretas. Linkiu dar daug gerų parodų, nenuleist rankų. Viskas sveikinu. Man belieka irgi. Dėkui tau, Dalia. Jis mane prikalbino daryti šitą parodą. Ilgai mane tarkavo, kol aš nesutikau. Ir man labai smagu. Nes buvo labai įdomu. Ir tikrai manau, kad tuo tai nesibaigs. Ir gal tikrai kas nors iš to dar gims. Ačiū labai. Žešinkis. Žmonės, nes mano lėlės yra daromos būtent žmonėms. Aš dažnai kuriu lėlės savo draugams ir jas iš karto padovanoju. Nes be aplinkinių žmonių jų paprasčiausiai nebūtų čia jų nuotaikos mano meilėje. O kodėl nėra lietuviškų eposų? Šitos lėlės yra sukurtos, padarytos gana greitai. O norint kurti pagal eposus ar dar ką nors, reikia labai domėtis, reikia labai daug medžiagos perskaityti.
O visi tai, aš žinau, nuo vaikystės, tai kosmopolitiški dalykai, gyvūnai ir kažkokios linksmos istorijos. Aš tas lėlis kur nors buvo naudojamas, ne. Čia, paprasčiausias mano bandymas padaryti ką nors, atrasti žaislus, atrasti jų formas, konstrukcijas. Man įdomu viskas, kas nauja man. Žinau, kad tie daiktai yra jau padaryti, bet įdomu padaryti taip pačiai. Aš nesu labai komunikabilus žmogus ir mažai turiu pažįstamų, neturiu pažįstamų režisieriaus, niekad nieko nestačiau, šiaip bijau scenos ir bijau teatro. Man patinka kurti daiktus ir aš labai norėčiau, kad juos tai kas nors panaudotų. Bet aš net nežinau, kaip tai pasiūlyti žmonėms, gal todėl užsirenka šitą parodą. Lėlių, gimė plekšnės. Jis gimė visai atsitiktinai. Aš pamačiau plekšnės paveikslėlį ir man jinai pasirodė nepaprastai graži, tokia marga, plokščia, simpatiška. Kaip gimsta lėlės, na, jos gimsta skirtingai labai. Vienas gali sugalvoti akimirksniu. Ir jos būna jau užbaigtos ir ten beveik nieko nereikia taisyti. O kitas reikia ilgai daryti, perdaryti ir visą laiką atrodo kažko tai trūksta. Visą laiką norisi dar kažko, dar patobulinti, dar ką nors geriau padaryti. Todėl ir jų kūrimo laikas labai skirtingas. Gali būti vienas vakaras, gali būti visas mėnuo. Reikia pasakyti, kad aš lėlės, kurių būtent kažkuriam tai amžiaus tarpsnė. Aš turbūt pati iš tų žmonių, kurie niekad neužauga. Man patinka pasakos, man patinka lėlės. Man patinka žaidimai ir visi tokie atrodo vaikiški dalykai. Bet aš esu saugęs žmogus ir aš myliu saugusius žmonės. Ir aš moku juos vertinti. Ir dažnai aš darau jiems kaip priminimą apie vaikystę. Mano požiūrį juos kaip į vaikus, kaip į draugus kieme. Vaikystėje. Na, žaislų, kuriame galbūt labai daug amato, tenka išmokti siūti, ten pražinėti dar kokius nors tokius elementarius dalykus, bet iš tikrųjų tai yra labai daug kūrybos, juk galima padaryti labai tikslų daiktą ir atitinkantį visus parametrus gyvo objekto. Bet jis nebus geras žaislas. Žaislą reikia būtent sukurti. Tad aš taip, kad žaislai tai irgi menas. Nors turi dalelę amato ir galbūt man labai malonus tas žodis. Visą laiką mėgau dirbti rankomis ir tai suteikia man džiaugsmą. Ir šie žaislai yra ne tik kaip kūryba, tai yra kaip mokslas. Aš bandau mokytis visko, ką galima išmokti, siuvimo, kirpimo, drožinėjimo, lipdymo. Čia įeina bet kurie netgi menai, juk prireikia ir skulptūros šiek tiek, ir visų kitų dalykų.